Šilutės teismas nubaudė partijos Tvarka ir teisingumas ir jo nario Kęsto Komskio naudai balsus pirkusius 9 asmenis. Kadangi asmenys kaltę pripažino, jiems skirtos baudos nuo 2 iki 500 eurų. Priimtas baudžiamasis įsakymas prilygstantis teismo nuosprendžiui. Nustatyta, kad papirkta mažiausiai 30 rinkėjų. Balsuojantiems už Komskį dalinti buteliai degtinės cigaretės atlygis nuo 5 iki 10 eurų. Dar 5 asmenys. Menų atžvilgių tyrimas nebaigtas. Tvarkietis Komskis dėl balsų pirkimo laimėtą Seimo nario mandatą prarado.